galimybę pasveikinti visus susirinkusius į vieną iš popietinių sesijų šioje metiniai konferencijoje, kuri yra skirta praeitų Seimo rinkimų rezultatų aptarimui. Mūsų sesijos tema – politikų sėkmės aiškinimai nuo retorikos iki administracinių resursų. Turime tris pranešimus pagal tas santraukas, kurias teko man matyti, ir skaidres, jie visi trys labai įdomūs ir intriguojantys. Pristatysiu autorius ir pranešimų pavadinimus šiek tiek vėliau po minutės, kurią skiriu techniniai instrukcijai. Techninė instrukcija iš trijų punktų. Pirmasis – tai visus žiūrovus ir dalyvius. Esu paprašyta įspėti, kad šita transliacija yra įrašoma ir vėliau bus pasidalyjama plačiau ir viešinama. Tad turėkite tai omenyje, atitinkamai orientuokitės ir ką ir kaip kalbate, o užduodami klausimus galite pasirinkti, jeigu klausimą užduosite gyvai, galite pasirinkti, kad jūsų veido nebūtų matoma, arba atvirkščiai, kad jūsų veidas būtų matomas per funkciją video. Antrasis punktas yra būtent dalyviams, klausytojams čia galima sakyti labiau. Labai tikimės, kad šita sesija bus sėkminga, mes kalbėsim ne tik apie politikų sėkmę, bet ir bus sėkminga kaip diskusijos požiūriu, jūs galėsite užduoti klausimus ar išsakyti savo komentarus. Tą galite padaryti vienu iš dviejų būdų. Arba parašydami čiate savo klausimą arba komentarą, kurį aš tikiuosi, ten neužplūs gal mūsų tie komentarai taip masiškai, kad nespėčiau perskaityti, pasižiūrėti kažkada tai laikę sesijos tikriausiai pabaigoje. Arba, kaip jau minėjau, galite pažymėti reactions rankutę pakelti ir paskui pagal eilę aš paprašysiu jūs užduoti tą klausimą arba išsakyti savo komentarą. Tai čia antrasis punktas buvo organizacinis ir trečiasis, dabar jau iš vis prie reikalo, prie pačios esmės pereinam. Su pranešėjais perkalbėjau ir sutarėme, kad kiekvienas iš trijų pranešimų bus 15 minučių trukmės su galimybe gauti dar 2 minutes, išsakyti tas mintis, kurių dar nespėta per 15 minučių išsakyti. Tai 17 minučių maksimum, ten 15 minutės artėjant, ar galima tikriausiai 15 minučių ir suėjus, aš duosiu kokį nors ženklą, pavyzdžiui, žodelį pypti įsijungus savo mikrofoną pasakysiu. Ir tada mes, reiškia, tai bus ženklas, kad laikas šitam pranešimui baigėsi, pereinam prie kito. Tarp pranešimų aš pati kaip moderatorė nesiruošiu kokiu nors ypatingų komentarų sakyti, bet jeigu kažkas tokio degančio iškils, tai tikrai nenuslėpsiu ir pasidalinsiu. Bet mintis ir pasiūlymas yra toksai, kad diskusija būtų nukelta į antrąją dalį mūsų šitos sesijos. O dabar leiskite pristatyti pranešėjus. Tai pirmasis pranešimas parengta 6 autorių. Gabrielė Burbulytė Cikarišvili, Jaroslav Dvorak, Edita Stumbraitė Vilkišienė, Remigijus Rekašius, Alvyda Obrikienė, Indrė Narbutienė iš Klaipėdos universiteto padarė pranešimą, kurį žaismingai pavadino, kas davė Petrui Seimo raktus. Antrasis pranešimas – Giedrės Vaičekauskienės iš Vytauto Didžiojo universiteto, politikų retorinės tiesos, kabutėse, tiesa medijų burbuluose. Aš kažkaip jau tai perskaičiau ir mačiusi santrauką, tai kažkaip ne apie vieną tiesą, o apie kelias galvoju. Tai aš pati esu ir Mina Matonytė iš generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos. Labai dėkoju TSPMI konferencijos organizatoriams už galimybę man moderuoti, bet dar labiau už patį šitos sesijos tokia įdomia tema
organizavimą ir labai džiaugiuosi, kad atsirado trys skirtingais kampais į minimą problematiką žvelgiantys pranešimai. Taigi daugiau nedelstama, kviečiu Gabrielę su pranešimu apie Petrą. Prašom. Tai laba diena, dalinuosi skaidrėmis. Tuoj minutėlę. Aišku, kaip visada būtina paklausti, ar matote? Ačiū. Matom. Ir ką, pirmin tada. Tai iš tikro labai puikus pranešimai buvo ir iki pietinėje sesijoje, na ir pradėti po pietinę sesiją niekada nėra labai lengva dėl to, kad iš vienos pusės gerai žmonės jau įsivažiuoja, bet iš kitos pusės tai na, pietukai truputėlį apsnūdina. Tai man dabar tikriausiai teks tą garbingą misiją šiek tiek išjudinti auditoriją, besiklausančiuosius ir aš manau, kad Giedrė jau bus šiek tiek lengviau po manęs, jau bus ausis įtemptos ir klausysis visi atidžiai labai. Na ir iš tikrųjų Klaipėdos universiteto iššokimas į šitą konferenciją, jis šiek tiek netoks galbūt nelabai tikėtas buvo daug kam, nusprendėme galbūt netgi truputėlį, jeigu galima tai pasakyti, jeigu kolegos nesupiks pranešimo bendrautoriai, paišdykauti ir visgi pasižiūrėti, ir o kasgi davė tam Petrui, tam legendiniam garsiajam Petrui, apie kurį na, tikriausiai visi jau puikiai suprato, apie ką bus pranešimas, tuos garbingus Seimo raktus. Na ir iš tikro istorija prasidėjo jinai ganėtinai seniai ir tikriausiai jinai būtų taip ir likusi istorija, jeigu ne 2020 metai tokie keisti visam pasauliu ir kartu keisti Lietuvai ir kartu keisti mūsų rinkimams. Tūlas Petras visai netikėtai daugeliu Lietuvoje 7 kartą buvo išrinktas į Seimą ir gal nelabai kas būtų atkreipęs stipriai dėmesį į jį, į jo šitą išrinkimo patekimą. Jeigu ne vienas toks įdomus veiksnys, turiu omeny profesionalų auditoriją, kad visgi šitas žmogus iš 7 kadencijų 5 kartus pakliuvo į parlamentą kaip vienmandatininkas. Tai yra laimėjo, nugalėjo savo vienmandatėje apygardoje. Na ir kadangi visi labai sujudo su bruzdariu rinkiminės kampanijos metu aiškintis, kas čia vyksta ir kada buvo paskelbti rinkimų rezultatai, ypatingai po pirmojo turo, kas čia vyksta, kas čia atsitiko, tikrai sujudo su bruzdariu ir politologų kontingentas ir įvairaus plauko žurnalistai, tiek laisvi, tiek nelaisvi, tiek pusiau laisvi. Ir visuomenė, ir visi bandė surasti tą atsakymą į klausimą, visgi kas čia tokio atsitiko, kasgi davė, už ką ir kodėl davė tam Petrui Seimo raktus. Na ir mes nusprendėme, kad visgi reikia šiek tiek pažvelgti giliau, pabandyti pasižiūrėti, o kas ten tokio yra ypatingo su tuo rinkėju. Ir ar tikrai mums viešai prieinamas diskursas, viešai matomas naratyvas, ar iš tikrųjų jisai yra teisingas. Ir gal kažkokių yra išvalgų įdomesnių, gilesnių. Taip, kad mūsų objektas, mūsų fokusas pagrindinis be abejo yra Seimo narys Petras Gražulis. Ir mes jį pasirinkom kaip fenomeną, na jau vien tik tai, kad tai yra 7 kadencija parlamente, bet aišku, puikiai suprantame, kad visuomenėje šitas žmogus yra garsus ne vien tik tai savo darbų Seime, bet ir įvairiais pasisakymais, įvairiaus plauko skandalais. Na ir profesionalų auditorijai tai noriu atkreipti dėmesį, kad šitas tyrimas yra pilotinis tyrimas. Pristatysim 7 giluminių interviu duomenis gautuosius ir tik tai vieną aspektą, apie tai šiek tiek vėliau, kas ir koks aspektas ir kaip mes atlikome patį tyrimą, bet kokiu atveju tai yra pilotinis tyrimas. Mes nesustosime ties pilotų, mes tęsime toliau, bet ta rimtoji dalis, sudėtingoji dalis, mokslinė dalis, jinai bus prieinama ir visuomeniai, ir specialistam, kada mes ją publikuosime, o kol kas pabandykime šiek tiek galbūt ir linksmai pasižiūrėti į vykstantį procesą. Kadangi tikiu, kad yra ir pasijungusių šitoj sesijoje ir galbūt vėliau žiūrės vaizdo įrašą ne vien tik tai specialistai, ne vien tik tai profesionalai, tai šiokio tokio istorinio konteksto reikia suteikti, tai galime pasižiūrėti visgi, o kokia buvo istorinė eiga, nuo ko viskas prasidėjo ir kokie tie yra posūkiai, kurie turėjo iš tikrųjų ganėtinai didelės įtakos tam, kokiam taške mes esam šiandien atsidūrę.
Tai jeigu pasižiūrėti į paties Petro pradžią ir kokie buvo posūkiai, tai aišku, visa politinė karjera, jinai susijusi su tuo, kad 1989 metais dalyvavo Lietuvos krikščionių demokratų partijos atkūrime. Na ir jums yra tiesiog chronologiškai parodytos datos, kada laimėjo, kada pralaimėjo, na ir pati jau rinkiminė pradžia, politinė pradžia, karjeros Seime pradžia, tai yra 1996 metai, kada Petras kandidatuoja kaip krikščionių demokratų partijos atstovas ir dėja vienmandatėje pralaimi. Kaip jau būtų įdomu, bet pradžia yra susijusi su pralaimėjimu vienmandatėje ir į parlamentą yra išrenkamas per daugia mandatę. Na ir dar vienas toks pat galbūt lūžis yra, tai yra 2016 metai, tai yra tas antrasis atvejis, kada vienmandatė yra pralaimėta, tai yra jau atstovaudamas Tvarkos ir Teisingumo partiją, pralaimi Markauskui, tai yra valstiečių kandidatui. Tai matome tokius du lūžius, kada kažkas galėjo vykti kitokio galbūt ir apskritai istorijoje, bet kol kas iki šiol reikšmingai paties Petro karjeros Seime tikrai nepaveikė. Jeigu žiūrėti į kontekstą jau rinkiminį Gargždų rinkimų apygardos vienmandatės, kuri šiek tiek aišku ribos keitėsi iki šių dienų, tai analizuojant pačius rinkimus, iš tikrųjų labai išlenda krikdeminis naratyvas. Apie jį tikrai daugiau nepasakosiu, bet nes tai yra visiškai jau šalutinis mūsų tyrimo produktas, bet jisai ganėtinai matosi. Nes jeigu pasižiūrėsime, kokia buvo pati pradžia Gargždų, tai 90-aisiais metais Jonas Šimėnas, sąjūdžio atstovas, laimė rinkimus, vėliau pasukė su krikščionėmis demokratais, tapęs krikščionių demokratų partijos nariu, tačiau perėjęs jau į kitą rinkimo apygardą, jeigu neklystų į Uteną. Įvyko keletą tokių sukrėtimų rimtesnių Gargžduose, tai yra 92 metais nuo tos krikščioniškosios demokratiškosios linijos šiek tiek nukrypo, tai yra išsirinko Kazimierą Antanavičių socialdemokratų partijos atstovą. Tais legendiniais 96 metais, kada Petras Gražulis pralaimėjo vienmandatę, pralaimėjo niekam kitam kaip konservatorių atstovui. Na ir jau minėti 2016 metai pralaimėta valstiečiai, o 2000 metais vos yra laimėta, faktiškai galima sakyti per Marytės plauką, bet ką norėčiau atkreipti dėmesį, ko tikrai šitoje chronologijoje nesimato, tai yra, kad jau nuo 96 metų prasideda toks savotiškas tango tarp Gražulio ir konservatorių. Ir šitas tango yra dar viena naratyvinė linija, kuri yra labai aktuali jau ir 20 metų rinkimams. Ir mes labai matom ryškiai, kad tai yra rėmas, tai yra labai griežtas, labai aiškus rėmas, kuris iš tikrųjų turi įtakos ir rinkėjai. Koks naratyvas viešoji erdvėje, tai visi puikiai žino tą legendinę frazę, jinai tikrai įsi istoriją, tai yra už Lietuvą vyrai, tikriausiai ir kairiai, ir dešiniai, ir jauni, ir seniai žino šitą frazę. Nesigilinsiu į kontekstą, apie nuogus vyrus nekalbėsim. Labai ryškus viešoje erdvėje yra petrofilų ir petrofobų naratyvas, yra diskusija, vykstanti diskursas ir visiškai nereiškia, kad tie, kurie gina Gražulį, kurie jį palaiko, kurie pasisako, kad jie yra jo rinkėjai, visiškai nebūtinai, tai mes tų petrofilų matom per visą Lietuvą labai daug išsibarščiusių, netgi užsienį gyvenančių ir tai visiškai nereiškia, kad jie atspindi Gargždų rinkėjo portretą. Laganėtinai ryškus yra savo ir svetimo naratyvas vykstantis. 20 metų specifika tokia, kad staiga subrūsdo kai kurie tokie visuomenės veikėjai, kurie galbūt iki tol niekada nebuvo į jį atkreipę dėmesio. Ir iškilo toks kitas, toks nedidelis naratyvas. O kas jis toks? Iš kur jis atsirado? Negana to atsirado Gargždų naratyvas. Tai yra Gargždai, kas jie yra, kas ten gyveno, kur jie yra, kas su jais atsitiko arba neatsitiko. Na ir iš tikrųjų man labai patiko vieno iš mūsų politikos jau profesionalų frazė pasakyta, kuri leido užsikabinti mūsų ir tyrimų atlikimui, tai yra, kad Gražulis buvo išrinktas žmonių, kuriems tiko ir patiko tokio mąstymo ir vertybių politikas. Ir ar tikrai? Tai va čia yra klausimas vienas iš įdomesnių, koks yra tas kontekstas, vertybinis kontekstas, bet aš jo šiandien viso tikrai nepristatinėsiu. Esame tyrimui atrinkę vieną tik tai nedidelį fokusą, tai yra pasižiūrėti, o kas visgi rinko ir kas buvo tas rinkėjas, kaip rinkėjas mato Petrą. Tai iš mūsų atlikto tyrimo, o kaip jau minėjau, tai yra pilotinis tyrimas ir atlikome 7 giluminius interviu. Pačiam duomenų rinkimui buvo taikytas naratyvinis, pusiau struktūruoto interviu metodas, o duomenų interpretacijai tai mes be abejo taikėme naratyvo analizę, kuri šiaip leido mums išskirti tam tikras ganėtinai aiškias šito kandidato pasirinkimo priežastis,
motivacinės priemonės ir apskritai išryškinti labai ganėtinai aiškią liniją, tai yra kokia yra visgi Petro kaip fenomeno, kaip ilgalaikės kandidato va, tos politinės elgsenos rinkiminės sėkmės istorija ir tai yra tai tikrai jau galime įvardinti kaip sėkmės istorija. Ir ar klausimas iškyla kitas, bet analizuojant interviu, ar tikrai ilgai šitą istoriją, sėkmės istoriją tęsis, ar visgi jau ir nepasiekusi savo piką. Tai tyrimo dalyviai Gargždų vienmandatės apygardos rinkėjai, kurių teigimu jie 20 metų Seimo rinkimuose balsavo už Petrą Gražulį, bet pavyko apklausti keletą žmonių, kurie pakeitė nuomonę 20 metais ir taip pat išsiaiškinsim, kodėl jie ją pakeitė. Informantai buvo atrinkti taikant ir kriterinės atrankos būdą ir, aišku, sniego gniūžtės atrankos metodą, tai galima bus pakalbėti per diskusiją, jeigu domins. Ir, na, pereikim prie rezultatų. Tai kas visgi davė Petrui tuos Seimo raktus, tai labai aiškus yra skaičiai, jeigu kiekybiškai pasižiūrėti, tai pirmam turim, mes turim 3362 labai konkrečius aiškius asmenis. Antrame turė, tai jau yra išaugavos ne 8000. Na ir tas antrasis skaičius, kuris yra nurodytas, tai yra konkurentės priešininkės Petrauskienės rinkėjų skaičius. Rinkėjus galima suskirstyti į tris labai aiškias grupės, tai yra tie lojalieji, kurie visą laiką balsavo ir tebebalsuoja už Petrą. Na, juos galima skirstyti į du pogrupius, tai yra fundamentalistai. Jie iš tikro balsuoja visiškai nesižvelgdami į tai, kas vyksta aplinkui, nes Petras yra geriausias, čia aš cituoju. Bet yra tam tikrai ir dalis rinkėjų, kurie teigia, kad balsuojam už Petrą, nes nėra ką daugiau rinkti. Kita dalis rinkėjų yra tie vadinamieji antratūrininkai, tai yra žmonės, kurie pirmam turė balsavo už kitą kandidatą, bet antrame turė pasirinko balsuoti už Petrą. Ir faktiškai jų naratyvas yra toks, kad bet kas tik tai ne konservatoriai, todėl tinka ir Gražulis. Ir iš tikrųjų išiškėja dar viena linija, kad nėra daugiau ką rinkti. Na ir galiausiai yra grupelė nusivylusiųjų, kurie neėjo iš vis balsuoti. Nusivylę jie yra Petru, ne kažkuo kitu, bet jie norėtų kažko naujo, bet realiai, jeigu matote, skaidrėse yra mažom raidelėm, kaip draudimo įvairiose sutartyse būna, ar bankinėse sutartyse, realiai tai nelabai yra ir ką rinkti. Tai tokios pozicijos yra iš mūsų apklaustų rinkėjų išryškėjusios. Na ir kaip jie mato? Kaip jie mato Petrą, kodėl jie už jį balsuoja ir kas nulėmė, ar tikrai tai yra vertybinės nuostatos. Ir iš tikro, kaip pabandėm sugrupuoti, pasižiūrėti pagal įsakytus teikinius, tai pamatėm, kad galima sugrupuoti tokias tris labai ryškias gražias kategorijas. Tai yra rinkėjai, kurie mato Petrą kaip divergentą, lojalusis, lojalųjį ir insurgentą. Na, tikiuosi daugeliu iš jūsų kyla tikrai iš karto asociacijos, kad tai yra konkretus kino filmas. Trilogija ir šitos etiketės, galbūt, jeigu galima taip įvardinti, ar kategorijos, jos puikiausiai tinka tam, ką pasakė mūsų tyrimo dalyviai. Tai ką reiškia lojalusis, tai iš tikro rinkėjai, kurie renka, kurie balsuoja už Petrą, jie vertina jo pastovumą, jo nuoseklumą. Tai yra nepaisant to, kad iš tikro tai yra žmogus pakeitęs politinės partijas, realiai tai nėra šokinėjimas iš vienos politinės jėgos į kitą. Iš vienos pusės, viena vertus, tai galim įvardinti, netgi pamatyti, pastebėti ir surasti tokių atitikimų liktai su mūsų krikdemiškaja raida Lietuvoje politinių pažiūrų ir politinių partijų, nes iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėsim, tai tas krikdemiškasis falangas, jisai yra ganėtinai ir buvo ir yra ganėtinai susiskaldęs ir toksai bešokinėjantis, tai realiai Petras Gražulis, jisai liktai ir įprasminama tą, kad žmogus nuosekliai liktai ir laikosi tų krikždemiškųjų vertybių, bet tiesiog ieško tos politinės jėgos, kurioj galėtų tas vertybės geriausiai propaguoti ir iš tikro rinkėjas tai mato, rinkėjas tai įvertina. Lojalumas jisai taip pat pasireiškia ir tuo, kad yra daug dėmesio skiriantis konkrečiai Gargždams, Gargždų rajonai. Ir čia iš tikro nuostabi yra frazė vieno iš pašnekovo, kad pasikalbivot su kitu rajonu, tai jie to savo Seimo nario nei mato, nei girdi. Rinkimai buvo ir viskas. O čia ir, vat, ir yra tas bruožas, pastovus bendravimas savo apygardoje. Čia yra didelis pliusas, net ir viską ne viską padarai. Tai Petras pasirenkamas yra už savo lojalumą.
Kas, ką reiškia, kaip suprasime mes tą divergentiškumą ir ką reiškia divergentas? Divergentas tai yra iš tikrųjų kitoks negu kiti. Tai yra, kuo jisai kitoks, kuo jisai kitoks už kitus kandidatus, kuo jisai yra kitoks už kitus Seimo narius. Tai yra, pirmiausiai, žmonės išskiria tai, kad yra artimas. Artimas, bendraujantis, savas, ne vien tik tai ta prasme, kad jisai panašus į mus, bet jisai bendrauja, jis yra pasiekiamas, jis yra žmogiškas, labai šiltas bendravimas. Ir jeigu žmogus kreipiasi, ne vieno dar nėra atstumęs. Ir, vat, sakykime, tokia pagrindinė linija čia išsiskirtų, kad pas jį eiti mums nereikia, jis pats pas mus ateina. Ir tuo skiriasi labai stipriai nuo kitų politikų, nuo kitų Seimo narių. Na, o insurgentinė linija ir insurgentas, tai maištininkas, skandalistas, karštakošiškumas, iš tikrųjų beveik visi kalbinti tyrimo dalyviai, pokalbio dalyviai, jie teigia, kad kaip tokį neigiamą požymį išskirtų karštakošiškumą, ūmų charakterį. Ir va šitoje vietoje galime pastebėti, kad tie žmonės, kurie nusprendė 20 metais nebebalsuoti ir nebesirinko kandidato šito, tai jo skandalai, jo įsivėlimai šitas istorijas iš tikrųjų paveikė jų nuomonę. Tai kadangi žinau, kad jų laikas mano tikrai artėja, jau visai išsemtas yra, koksgi būtų šitos istorijos moralas, tai istorijos moralas būtų toks, kad tai, kas yra viešoji diskusija, matoma, kas yra viešam diskursija, viešoji erdvė išdėstoma, ypatingai tokia susipriešinimas petrofilų ir petrofobų, jisai iš tikrųjų yra dūmų uždanga. Ir reikia daug ir nuoširdžiai kalbėti su žmonėmis, kad iš tikrųjų pamatyti, kodėl jie jį pasirenka. Pasirenka dėl labai paprastų priežasčių. Tai yra žmogus, kuris bendrauja, tai yra žmogus, kuris nepasistato sienos, tai yra žmogus, kuris dirba ne vieną kartą per 4 metus, o visus 4 metus, jisai visus aplanko, su visais pasikalba, labai daug dirba Gargždams, Gargždų labui, galbūt ne Lietuvai. Konkrečiai dirbo Gargždams, bet paskutiniai skandalai visgi mažina jo populiarumą, mažina jo auditoriją ir, kas ir iš tikro labai svarbu, tai visgi mums atlikti tyrimai parodė, kad yra dar tokių įdomesnių linijų, kurias reikia gvildenti toliau, tai kaip jau sakiau, krikdemiškasis naratyvas ir netgi ir šiek tiek daugiau kai kurių įdomesnių dalykų išlindo. Tai dėkui labai uždėmesi, visą šitą paruošė labai mūsų didelis kolektyvas gražus, kuris jau buvo jums pristatytas, na, istoriją pasakojau aš, dėkui uždėmesi ir jeigu leisit, tiesiog vieną va, tą raudoną sakinuką, atkreipkite dėmesį. Čia yra atsakymas vieno iš tyrimo dalyvių, rinkimų kampanijos naktį, jau rinkimų naktį, tokiam, na, vienam iš mūsų žinių žmonių pasakytam teiginį. Prievartos nebuvo. Balsuoji už ką norėjai. Aš šiek tiek tą skaidrį ilgiau palieku, kad spėtumėt perskaityti. Tai realiai moralas dar antras papildomas, kad visgi žmonės, kurie balsuoja, kurie renka, jie turi labai rimtą argumentaciją, kodėl jie pasirenka šitą kandidatą, o ne vien dėl to, kad kažkur kažkas kažkaip kažkam atrodo. Tai dėkui labai uždėmesi. Tikiuosi, galėsim padiskutuoti daugiau. Dėkoju, Gabrielė. Jūs jau matėte, tikriausiai čatą pasižiūrėsit ramiai į klausimą, kuris atėjo iš Monikos Grėbienės metodologijos požiūrio, ar jūsų visas tyrimas yra rankomis padarytas, ar naudojote kokias nors programas. O dabar kviečiu Giedrę Vaičekauskienę su pranešimu. Tikriausiai čia taip netyčia gaunasi, bet yra puikus perėjimas nuo prievartos kažkuria prasme, kurią ją supranta Petras ir jo rinkėjai, prie kitų prievartos formų ar kalbinėjimo galimybių. Tai prašau, Giedrė, jūsų 15 minučių šlovės. Ačiū Jums labai. Iš tiesų, Gabrielė teisingai pasakė, kad aš ir pratęsiu pasakytą mintį, dėl ko politikai bendrauja, nes jeigu Petro fenomenas atsiskleidžia jo nuolatinėje komunikacijoje su savo apygardos rinkėjais, tai ir mano pranešimas bus fokusuotas į tai, dėl ko politikai bendrauja su savo tikslinė auditorija. Taip, dalinuosi skaidrėmis.
ir klausiu, ar jūs matote mano skaidrės? Matom. Tai labai malonu. Iš tiesų, esu labai pakylėta šiandien ir kaip jau plenarinėje sesijoje buvo pasakyta, kad šiandien tokia yra politologų vestuvės. Tai džiaugiuosi galėdama dalyvauti nacionalinėje konferencijoje pavadintoje politologų vestuvėmis. Mano pranešimo tema yra politikų retorinė tiesa medijų hibriduose. Atstovauju Vytauto didžiojo universitetui. Kokie yra mano pranešimo kontūrai? Pirmiausia, apkalbėsime, kas yra medijų hibridai, kas ir kokią informaciją ten gamina. Aptarsime tezę populiarią, kuri yra nuolat rutuliojama dabartinės politinės komunikacijos tyrėjų akademinėje literatūroje, ką tai reiškia. Ir pristatysiu keletą savo iš disertacijos kokybinio tyrimo atlikto duomenų apie Lietuvos politinio aktorių įtikinamumo meną politinės komunikacijos platformoje Facebook'e ir išvados. Apskritai, šio viso mano pranešimo tikslas yra apmąstyti, kaip skaitmeninėje žiniasklaidoje politikai atliepia šių dienų rinkėjų reikalavimus jiems būti labiau atviriems ir atskaitingiems. Taigi, pirmiausia, kas yra tie medijų hibridai? Ir savo disertacijoje, ir vėlesniuose darbuose naudoju politinės komunikacijos tyrėjo Andrew Chadwicko konceptą The Hybrid Media System, hibridinė žiniasklaidos sistema, kurioje mes veikiame šiandien visi. O praktinis tas mūsų veikimas atsiskleidžia, kad ir visuomenė, ir politikai, ir žiniasklaida nuolat veikia per medijas ir savo turinį pritaiko pagal medijų vertybės. Taigi, medijų hibridai yra aiškinami kaip naujosios medijos arba naujoji žiniasklaida. Ir naujosios medijos šiandien yra geriausiai apibrėžiamos kaip naujesnių ir senesnių mums pažįstamų tradicinių medijų hibridai. Taigi, šiuolaikinė politinė komunikacija jau trečią dešimtį veikia naujoje medijų ekosistemoje, kurioje, reikia pasakyti, vyksta ne senųjų tradicinių medijų pakeitimas, bet tiek senesnių, tiek naujesnių medijų koegzistencija, labai ryški tarpusavio priklausomybė ir jų adaptacija. Būtent dėl šios tarpusavio priklausomybės mes ir matome, kas iškyla į viešąją erdvę. Taigi, medijų hibridiškumas ryškiausiai pastebimas vėlyvai po 2000-ųjų, kai iškyla skaitmeninės platformos Facebook'as ir Twitter'is kaip naujieji langai į naują realybę. Ir mediatizacijos teoretikas Stigas Jarvardas, kuriuo taip pat remiuosi ir savo disertacijoje ir vėlesniuose darbuose, taigi, jis sako, kad socialinių tinklų žiniasklaida, atkreipiu jūsų dėmesį, jau žiniasklaida, social network media, tampa piliečiams vis reikšmingesnė, vartojant naujienas ir iš Facebook'o, ir iš Twitter'o. Kaip tai atsiskleidžia realiai, mes iš tikrųjų matome per kasdienės diskursinės praktikas ir mūsų Lietuvos politikų, kurie kuria socialinį ryšį su rinkėjais per savo stotis. Nes taip jau yra, kad skaitmeninėme amžiuje mes kiekvienas turime savo stotį, tiek televizijos, tiek radio, ir galime pasirinkti, ar kalbėsime audio tinklalaidėmis ar video tinklalaidėmis. Noriu parodyti dvi ištraukas iš Gabrieliaus Landsbergio Facebook paskyros ir šviežios Aurelijaus Verygos YouTube kanalo paskyros, kai politikai stengiasi tą socialinį ryšį užmėgsti su rinkėjais per pačių inicijuotas savarankiškas medijas. Paklausykime, kaip panašiai ir kokiu panašiu retoriniu tonu jie kreipiasi į rinkėjus. Mėginsiu penktadieniais
10-15 minučių, kiek pavyks, padiskutuoti su jumis, atsakyti į pagrindinius klausimus, kurie kilo per savaitę, kuriuos užduodat ar elektroniniu paštu, ar messengerio žinutėje. Ir taip pat pamėginsiu galbūt, kiek spėsim, atsakyti klausimus, kurie kyla jums transliacijos metu. Susitinkam tam, kad pasikalbėtumėm. Ir pirmiausia, noriu padėkoti visiems, kurie žiūrėjot mano pirmąjį video, įžanginį video, ir rašėte komentarus po šio video ir siūlėte temas būsimiem pokalbėm. Tikrai ačiū Jums labai, pasiūlėt labai įdomių temų pašnekėse. Susitinkam. Taip. Mėgins. Taigi, politikai, parlamentarai iš ties supranta, kad patekti į viešąją tą tokią bendrą žiniasklaidos lauką galima labai paprastai per savo stotis, per socialinius tinklus. Šiame pranešime noriu akcentuoti ne tik hibridinę žiniasklaidos sistemą, kurioje mes veikiame visi, bet taip pat ir hibridinę socialinę sąveiką. Ir kita dominantė, kad dėl naujienų šiandien varžosi ne tik politikai ir profesionalų žurnalistai, bet taip pat ir visuomenė. Stygas Gervardas kalba apie naują mūsų visų gyvenimo normą, tai yra nauja pasaulio sąveikos norma, kai socialinis dialogas su draugais vyksta kasdien dalyjantis naujienomis ir jas aptariant tarpusavyje. Ir aišku, kad politikai, žinodami šią praktiką, stengiasi iššokti savo pranešimai žinutėmis į populiarius visuomenės diskursus ir taip sudarydami dėmesį, kad jie žino, kuo kvėpuoja jų rinkėjai ir kuo gyvena. Taigi, naujienų kūrimas nebėra vien tik žurnalistų prioritetas, bet dėja, nuvertintos tiesos kultūroje, po tiesos amžiuje, aišku, informacija tampa vis labiau nuomonė, visi aiškiai artikuliuoja savo asmeninius įsitikinimus, nesirūpindami gilesnę analizę, be abejo, tuo pasižymi ne tik šiandienos tradiciniai žurnalistai, bet ir politikai, nes išraiška yra svarbiau už informaciją ar tiesą. Taigi, kokios vyrauja išraiškos socialiniuose tinkluose? Na, tos žinutės dažniausiai yra paremtos konfliktų įrėminimu, dramatizavimu ir panašiai. Jūs matote keletą pavyzdžių, bet čia jie atrinkti atsitiktinę tvarką, be abejo, tokia bendra tendencija, kad tai, kas karšta, emocionalu, tas naujienas pasiima ir tradicinę žiniasklaidą ir perkelia į savo tradicinius formatus. Štai matome Laisvės partijos lyderės pirmininkės tekstą jos asmeninėje Facebook paskyroje, kad rytoj kreipsiuosi generalinę prokuratūrą dėl savaitgalį vykusio mitingo, kuriame skambėjo raginimai, tiesiog baisu net ir parašyti, sušaudyti mano kolegą Tomą Raskevičių ir tokius, kaip jis, bent po vieną į metus. Tas karštas dramatizuojantis pranešimas akimirksniu atsiduria tradicinė žiniasklaidos portale lrt.lt arba kitame kokiame interneto portale. Liberalų sąjūdžio lyderė Čmilytė Nilsen pasidalyja savo tokią asmeninę savijautą apie situaciją po skiepo ir ta išraiška taip pat nukeliauja į tradicinę žiniasklaidos formatą. Daugelis tyrimų politinėje komunikacijoje šiandien patvirtina, kad politikai tapo žiniasklaidos meistrais. Ir šiandien jie yra ne tik panašus į pramogų pasaulio žvaigždės, bet jie tokie jau yra. Ir šiuolaikinis politikos menas apibūdinamas pasirodymų metu, menu, kas efektyviau pasirodo, kieno verbalinė išraiška sulaukia daugiau patiktukų, pasidalijimų ir panašiai. Ir be abejo žiūrima į žiniasklaidos vertybės, naujienų vertybės, nes politiką transformuojame pagal žiniasklaidos idėjas. Kognityvinės lingvistikos mokslininkas Džordžas Leikofas, analizuodamas buvusio Jungtinių Amerikos valstijų prezidento Donaldo Trumpo Twitterio žinutės, nustatė, kad vienas iš jo tikslų komunikuoti Twitteryje yra, na, kaip ir erzinti žiniasklaidą,
keisti naujienų ciklą ir dominuoti naujienų darbotvarkės cikle. Tai ir mes matome, kad tas niekas nesikeičia ir lietuviškame Facebook'e, kai politikai, parlamentarai, valstybės tarnautojai ir visuomenė, na, kelia tokias žinutės, siekdami, norėdami patekti į hybridinę žiniasklaidos sistemą ir taip didindami savo, na, asmeninį reitingą, svorį, matomumą ir žinomumą. Deja, bet ir tyrimas mano disertacijoje ir dabar stebėdama tolesnę politikų retoriką tiek valdančiųjų, tiek opozicijos, pastebiu, kad populistiniai komunikaciniai karai Lietuvoje yra, na, toks kaip jau susiformavęs rėmas, kai valdantieji kaltina, tai yra valdantieji nuolat savo temomis viešina ir populiarina save, o tuo metu opozicijoje esantys politikai kaltina valdžią dėl visų blogybių Lietuvoje. Lietuvos politikų vieša lyderystės norma tapo pakeltas retorinis tonas, užgaulus menkinantis epitetai ir atviri įžeidimai oponentams. Ir ta neapykantos kalba, kurią dabar susirūpino vyriausybė, iš tikrųjų ji skleidžiasi jau, drįščiau sakyti, na, gal 10 metų mes ją pastebėme iš politikų parlamento salės. Ir Lietuvoje, kaip ir kitose demokratinėse visuomenėse, egzistuoja politikų populizmas, nepaisant politinio lyderio partinės priklausomybės. Kaip jis reiškiasi? Jis reiškiasi, kad kaip turinys skatinti žmonių ir elitų interesų priešinimą, išaukština žmonių dorybės, žmonių kabutėse ir nuolat kaltinti to meto valdančiuosius dėl visų problemų valstybėje. Ką parodė kokybinis tyrimas atliktas Facebook platformoje 2017 ir 2018, aš tyriau retorinius paveikslus platformoje Facebook, konkrečiai Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos pirmininko Ramūno Karbauskio, Ingridos Šimonytės ir Vytauto Landsbergio retoriką. Tyrimo medžiagą sudarė rašytiniai tekstai, audiovizualinė medžiaga, tiesioginiai video pasirodymai. Reklamuoju savo disertaciją, kurios pavadinimas yra Lietuvos politinių lyderių retorikos projektavimas ir sugestivumo išraiškos. Šis tyrimo modelis, kuris padėjo nustatyti sugestivumo išraiškas medietizacijos aplinkoje ir konkrečiai toje besiskleidžiančioje naujoje politinėje retorikoje, integravau konceptualizuotas politinės komunikacijos išraiškas. Kaip matote, jų ir yra labai nemažai nuo nuorodų į žmonės. Emocionalumas, negativizmas, krizės retorika, kolektyvizmas, absolutizmas, kai gyvenimas yra piešiamas tik juodomis arba baltomis spalvomis, bet tuo pačiu yra nemažai ir to socialumo dimensijos, draugiško santykio, humoro, šnekamosios kalbos, supaprastintos kalbos ir neformalumo. Ir šis modelis man leido nustatyti, patikrinti, kiek Lietuvos politinių lyderių kalboje Facebook'e, kiek mes matome tokio komunikacinio populizmo. Nes atkreipiu jūsų dėmesį, kad šiandien populizmas artikuliuojamas ne tik kaip politinis populizmas, bet ir komunikacijos fenomenas, nes visi siekia būti paprasti, priartėti prie savo tikslinio rinkėjo per supaprastintą šneką. Taigi, Lietuvos politiniai lyderiai Facebook'e nuolat kasdien perduoda informaciją, jį pasižymi naujumu, tikrovės dramatizavimu, tuo pačiu savęs populiarinimu ir socialinio ryšio su rinkėjų palaikymu.
Lietuvos politinių lyderių savimeditizacija. Savimeditizacija reiškia, kad politikas savarankiškai užsiema raišką medijose. Vyksta ne tik dėl savireprezentacijos, bet ir dėl politinės įtakos stiprinimo ir politinių oponentų menkinimo. Sugestyvios retorikos išraiškos viruoja nuo emocingo lyrizmo iki šiurkštaus negativizmo. Retorika hibridinėje žiniasklaidoje reiškiasi kaip komunikacinis populizmas. Toks populizmas reiškia komunikacijos formą ir yra vertintinas kaip naujoji šiuolaikinė politinė retorika pasižyminti antielitizmu. Visi politikai siekiantis išrinkimo arba perrinkimo, na, manipuliuoja, kad jie nėra elitai. Ir populistinės retorikos raiška koreliuoja su visuomenės ir žiniasklaidos kalba medijų hibriduose. Jau einu į pabaigą, kiek ir minama liko. 2 minutės, aš jau gerai, gerai, savo rodau. Taip, taip, jau einu. Pabaigoje keliu tokį klausimą diskusijai, ar iš tiesų šiandien politikų sėkmės prielaidas lypi tik skaitmeninėse platformose. Jau šiandien plenarinėje sesijoje buvo pasakyta, kad Lietuvoje visuomenės tapatybėje labai stipri dar sovietmečio dimensija. Ir aš taip pat norėčiau pritarti tam, nes žiniasklaida yra nuolat kintanti, bet ji niekada nepasikeičia. Mes vis dar matome senosios žiniasklaidos pėdsakus ir Lietuvoje visuomenė yra pripratusi prie spausdinto žodžio. Ir Lietuvos valstiečiai ir žalieji, kurie siuntė darbų ataskaitas į pašto dėžutės. Čia aš nufotografavau į mano pašto dėžutę įkritusi laišką. Ir tas įrėminimas, ką mes padarėme, jis labai veikia Lietuvos visuomenę. Ir jau ankstesni tyrimai Lietuvoje yra atskleidę, kad Lietuvoje yra vertinami politikai, kurie karštai dirba dėl viešojo intereso. Turiu galvoje Jūratės Kavaliauskaitės tyrimą. Taigi išvados, kad hibridinėje socialinėje sąveikoje lyderystė atsiskleidžia ir per politiko gebėjimą pasirinkti mediją ir ją panaudoti didžiausiam efektui pasiekti, o populistinė komunikacija skaitmeninėje demokratijoje palaiko dramatizavimo, konfliktų rėminimo ir supaprastintos šnekamosios kalbos išraiškos. Politikų retorinė tiesa medijų hibriduose reiškia emociškai sukonstruotas naujienas ir pasakojimus. Retorika yra įdarbinama priartėti prie kito, sumažinant socialinius skirtumus, kurti ir palaikyti socialinius ryšius su rinkėjų, o politinio aktoriaus įtikinamumo menas koreliuoja su piliečių kalba. Taip kaip kalba žmonės, taip šiandien kalba ir politikai. Retorinius įvykius noriai remia, akcentuoja, eskaluoja medijų hibridai. Dėkoju už dėmesį. Dėkoju Giedrei už pranešimą. Čia tikriausiai tik pasitikslinimui. Jūs pristatydama savo disertacijos tuos tyrimo objektus išvardinot Ramūnas Karbauskis, Ingrida Šimonytė ir sakėt Vytautas Landsbergis. Tai buvo Gabrielius Landsbergis. Taip, čia klaida. Gabrielius Landsbergis. Taip. Dėkui. Čia jeigu kas įdėmiai klausė, tai čia tikriausiai buvo tik tai sveikovodotom. Gabrielius Landsbergis. Tai prašau Audris Narbutas su savo trečiuoju, su savo pirmuoju, bet mūsų sesijoje trečiuoju pranešimu apie savivaldą kaip lieptą į Seimą iš Radviliškio, iš Šiaulių, iš kur dar ten tie lieptai. Prašom. Ja. Pradedu dalinti savo ekranu. O turėtumėt pamatyti skaidrės. Ar matote? Taip. Matom. Kadangi politika yra toks laukas, kur kuriame ambicijos labai dažnai užauga ir politikai nori išlėkti į tokius vešlesnius, žalesnius miškus, arba kalbant politinę kalbą, tai iš savivaldos lygmens persikelti į nacionalinę politiką, natūralu, kad dalis kandidatų iš savivaldos lygmens ir siekia laimėti rinkimuose, kelia savo kandidatūras ir pasinaudoja sukauptą patirtimi savivaldoje. Tai mano tikslas iš tikrųjų yra apžvelgti, kaip patys kandidatai matė savo patirtį savivaldoje, kaip ją išnaudojo ir pasižiūrėti iš tikrųjų, kokie yra esamo atstovo pranašumo ribotumai ir kokios yra galimybės.
O kodėl aktualu? Todėl, kad esamo atstovo tyrimai Lietuvoje nėra labai paplitę, nors mes turim pakankamai nemažai rinkimų, jie labiau paplitę tiesioginių, jie labiau paplitę pasaulyje, tokiose šalyse kaip JAV, Indonezija, Pietų Korėja, galų galiai jau net ir Lenkijoje. Tai mums reikia pradėti irgi naudotis šitą teorinę prieigą. Lietuva yra parlamentinė respublika ir pas mumis vienmandatės apygardos apie 70 žmonių, 71 yra išrenkamas, faktiškai daugiau negu pusė Seimo, bet mes vis dar menkai esame susipažinę su vienmandatėmis apygardomis ir jų specifika. Ta labai aiškiai komentuodamas rinkimus kalbėjo ir politikos apžvalgininkas Rimvydas Valatka. Pasaulyje vykdomi tyrimai jau atskleidė, kad esamo atstovo pranašumas iš savivaldos gali persikelti į Seimo rinkimus, į parlamento rinkimus. Šiuo atveju kalbu apie Wu Chang Kanga ir kolektyvo atliktą tyrimą apie Tų Korėją, kur jie tyrinėjo, kaip kandidatai į savivaldos lygmens pradeda kandidatuoti nacionaliniuose rinkimuose ir kaip jiems sekasi. Čia kyla keletas klausimų, kuriuos paskui trumpai perbėgsim. Mano tyrimas irgi turi tam tikrų ribotumų. Na, gilindamasis į vienmandatų specifiką pastebėjau, kad yra tokių kandidatų, kurie visiškai iš kitos savivaldybės, bet keliauja, pavyzdžiui, Arūnas Valinskas, Vilniaus miesto tarybos narys į Tauragę. Taip pat natūraliai negalėjau žvelgti ir į pasaulio lietuvių vienmandatą apygardą, nes elementariai tenas nėra savivaldybės. Kas yra esamo atstovo pranašumas? Iš esmės tai yra pranašumas, kurį politikas įgyja eidamas pareigas. Ir jis tampa labiau atpažįstamas, matomas žmonėm. Politinės pareigas užimantis žmogus gali sulaukti didesnio žiniasklaidos dėmesio negu eilinis pilietis. Galų gale jis gali naudotis biudžeto lėšomis vietininkiškumo politiką. Tuo, pavyzdžiui, atliekant įvairius savivaldybės sprendimus, jis gali inicijuoti lėšų skirimą vieną ir kitą gyvenvietę, kuri galbūt pateks į jo rinkiminę apygardą. Nagrinėdamas šį klausimą, iš esmės atlikau kokybinius interviu su įvairių Lietuvos vietovių politikais. Taip pat rinkausi ir tokių, kuriem labai gerai sekėsi ir kuriem sekėsi prastokai, kad galėčiau atskirti, kodėl vieniem politikams sekėsi gerai iš savivaldos ir kodėl kitiem netaip gerai pavyko. Vienas, kaip sakiau, matėme iš pagrindinių klausimų, buvo kokia įtaka apsisprendimui turėjo savivaldybė sukaupta politinė patirtis. Na ir tiesą pasakius, peržiūrius eilę pasisakymų politikų, labai aiškiai matyti, kad savivaldoje sukaupta politinė patirtis turi didžiulę įtaką politikų apsisprendimui. Na, viena vertus, jis jau turi surinkęs patirtį rinkimų kampanijose. Jis žino, kad bent jau dalis rinkėjų jį žino, kad jis yra, turi savo elektoratą. Taip pat jis jau yra susidūręs su rinkiminė kampanija, yra paragavęs, ką reiškia administruoti, valdyti rinkiminę kampaniją ir vienmandatėje apygardoje tas labai svarbu. Kaip esama pats atstovo pranašumą vertino patys kandidatai, ar juo naudojosi? Kokios yra savivaldos politiko kandidatuojančio Seimo rinkimuose galimybės ir ribos? Štai du klausimai, į kuriuos norėčiau šiek tiek daugiau atkreipti dėmesio. Jeigu mes iš buvusių citatų prieš tai matėme, kad egzistuoja tarp politikų sutarimas, kad štai pavyzdžiui mūsų Gediminas Beržinis Beržinskas kandidatavęs Aušros vienmandatėje apygardoje, nors pasisakė, kad tikrai jam padėjo apsispręsti kandidatuoti patirtis politikoje, patirtis savivaldoje, jisai norėjo savo kaip užsiminę tęstis šitą žaidimą, jam šis žaidimas patiko, bet įdomu tai, kad kandidatuodamas savo vienmandatėje apygardoje jisai visiškai nesistengė išnaudoti esamo atstovo pranašumo. Priešingai, akcentavo visiškai kitokius dalykus, jam netgi pasakė, kad tai buvo pigu ir nekelias į žmonių širdį. Toks kelias, kuris veda per
esamo atstovo pranašumo per darbų savivaldoje nuveiktų akcentavimą. Tai jau čia matome išsiskiriamą. Tuo tarpu Sandra Jakštienė, kandidatavusi Panevėžio vakarinėje apygardoje, pabrėžė, kad jos pradėti darbai savivaldos lygmenyje, kai jinai buvo 2015-2019 metų Panevėžio miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja, iš esmės leido sukurti ryšius su žmonėmis, leido parodyti savo ekspertizę, išmanimą toks švietimo, jaunimo, socialinių įstaigų problemas sprendžiant. Ir čia pakankamai yra svarbus aspektas, todėl kad tie Seimo rinkimai iš esmės įvyko jau po įvykusius savivaldos rinkimų. Ką aš noriu pasakyti, kad dalis kandidatų, kuriuos apžvelgiau, jie nebuvo išrinkti į esamą savivaldybės tarybą, tačiau kadangi jie ėjo pakankamai aukštas pareigas, kaip Sandros Jakštienės atveju, administracijos direktoriaus pavaduotoja būsi, na, jie dar prisimenami yra žmonių, nes nuo 2019 iki 2020 metų iš tikrųjų nėra toks didžiulis laiko tarpas. Ir labai įdomu atveju turėjom Aukštaitijos apygardoje. Modesta Petrauskaitė, socialdemokratė, sėkmingai jai sekėsi rinkimai, jį nužėmė trečią vietą, nors nelaimėjo, bet tikrai parodė gerą rezultatą. Jis akcentavo tokį dalyką, kad pati mano, kad patirtis savivaldoje turėjo didelę įtaką, dalį rinkėjų galėjo padėti apsispręsti, bet kita vertus, tai nėra vienintelis klausimas. Ir dar daugiau, jinai save pozicionavo kaip visuomenininkė pirmiausia, kaip aplinkosaugininkė, bet ne kaip tarybos narė. Manau, kad tai galėjo lemti toks faktas, kad pakankamai Modesta Petrauskaitė konfliktuoja su vietos politikais, vietos socialdemokratais ir identifikuoti su tarsi frakcijos nariais, bet iš kitos pusės, su kuriais pakankamai konfliktuoja, yra sudėtingesnis dalykas. Ir čia mes, kai kalbam apie esamą atstovo pranašumą, manau, kad reikia dėti pakankamai nemažą dėmesį būtent į šitą faktorių, todėl kad dalis kandidatų, kurie sėkmingai pasirodė rinkimuose, kaip netrukus pamatysim, jie labai stipriai akcentavo savo ryšį su politinėmis jėgomis. Be abejo, kaip visada, nemažą vaidmenį užėmė ir nepartiškumas. Turim Šiauliuose Zakirą Madžidovą, užuosio vienmandatėje apygardoje, tikrai gerai pasirodyčių politiką, kuris pasakė, kad savivalda jo akimis yra savotiškas tramplinas į centrinės valdžios lygmenį, labai aiškiai identifikavosi kaip savivaldos politikas, ką matome iš rimtų citatų, savo rinkimų kampanijoje prisistatinėjo kaip Šiaulių miesto savivaldybės tarybos narys, tą darė ir socialiniuose tinkluose, lankstinukuose, reklaminėse stenduose. Labai įdomus atvejis yra Justino Sartausko, todėl kad Justinui šitie rinkimai tikrai nenusisekė, nors tai yra žmogus, kuris nuo 2017 iki 2019 metų ėjo Šiaulių miesto mero pavaduotojo pareigas, o prieš tai buvusi kadencija net ir mero postą užėmė. Tai šitą irgi norėčiau pabrėžti, paskui sugrįšim dar šiek tiek prie. Marijampolės apygarda. Marijampolėje turim politiką, Andrių Vyšniauską, kuris labai aiškiai pasisakė, kad jo akimis reikia išnaudoti vietininkiškumą, išnaudoti įtaką savivaldoje. Čia kaip galime pamatyti, jo netgi nematome Devynės sąjungos, jokio logotipo Švari ir Žalia Lietuva, būtent susikoncentruojama ne į kažkokią nacionalinę kompaniją, o į pačią vietos politiką. Ir kaip sakė Andrius Vyšniauskas, iš esmės Marijampolėje vienintelis kelias į pergalę yra
būti labai artimu saviem žmonėm ir rodyti, kad štai aš esu čia šalia jūsų. Jam kai kurie žmonės sakydavo, nu tai iš Vilniaus, ir jis rodydavo, ne, ne, aš ne iš Vilniaus, aš esu Marijampolės tarybos narys, būčiau iš Vilniaus atsiųstas kandidatas, tai nebūčiau tarybos nariu. Taip kad anot paties Andriaus Vyšniausko, tai savivalda sukūrė biografiją. Labai vertingas pavyzdys yra Domo Griškevičiaus, Šiaulių miesto mero pavaduotojo, kuris ypatingai išnaudojo vietos užimto posto teikiamus pranašumus. Dar daugiau, jis vaizdavo save susitikimuose su miesto mero Artūru Visocku, iš esmės kalbėjo apie darbų tęstinumą, o tuo metu, kai jis kaip nepriklausomas kandidatas rinko parašus už savo kandidatūrą, daugiausiai žmonės jo klausinėjo ne apie Seimo projektus, kuriuos galbūt jisai siūlytų spręsti, o apie infrastruktūros klausimus Šiaulių mieste. Tai labai aiškiai signalizuoja, kokią įtaką kandidatui gali turėti užimamas postas, ypatingai valdančioje daugumoje. Todėl, kad mero pavaduotas jau gali save rodyti kaip politiką, kuris yra atsakingas už tam tikrus sprendimus, ypatingai taip patogu Domui Griškevičiui, kuris buvo atsakingas Šiauliuose už infrastruktūrą. Ir išnaudoti vietininkiškumo politiką atsiveria puikios galimybės. Tuo tarpu Lietuvos apygardoje kandidavo Agnė Balčiūnienė, mero pavaduotoja taip pat, irgi pasiekė neblogą rezultatą, realūs darbai, anot jos, yra vertinami piliečių, bet suveikė ir principas, kad žmogus reikalingas čia ir vietoje. Tai vienas iš aspektų, kuris truputėlį riboja esamo atstovo pranašumą, tam tikrais atvejais, tai nenoras paleisti. Noras paleisti kvalifikuotą asmens. Vilkaviškio apygardoje turim kandidatą, kuri taip pat išnaudojo savo patirtį savivaldoje, ir iš esmės netgi pasakė, kad pagrindinė jos pralaimėjo priežastis turbūt buvo ta, kad tos patirties pernelyg mažai, nes teko su tokiais stipriais vienmandatininkais kovoti kaip Kęstutis Smirnovas, kuris jau buvo laimėjęs šią vienmandatę apygardą, ir Algirdas Butkevičius, kuris apskritai daugkartinis Vilkaviškio vienmandatės apygardos čempionas. Na ir ateiname prie klausimo, kas jie Justiną Sartauską ir Gediminą Beržinį Beržinską. Tai yra du politikai, kuriem nelabai pavyko išnaudoti esamo atstovo pranašumą. Ir pasigilinus į interviu su šiais žmonėmis, pasigilinus į jų pasisakymus, mintis, galų gale išryškėja tokie akcentai. Jie abu kandidatavo su partijomis, kurios buvo pakankamai nepopuliarios. Tiek Krikščionių sąjunga, tiek Lietuva visų šiuose Seimo rinkimuose nesužibėjo. Ir natūralu, kad jeigu tu kandidatuoji be partijos, kaip nepartinis kandidatas, tai tu pirmiausia turi surinkti parašus, tu jau gali rodyti save žmonėm, kalbėti apie savo programą. Kai tu kandidatuoji su sąrašu, tu automatiškai gauni ir tam tikras lubas. Geriausiai apie šitas lubas žino konservatorių partija. Bet natūraliai jos pradėjo ryškėti ir Krikščionių sąjungai. Tai va. Tuo tarpu kitas aspektas yra... Esamo atstovo pranašumą turi ir kiti jų oponentai. Galiausiai jiem teko varžyti su tokiais žmonėm kaip Stasys Tumėnas ir Domas Griškevičius, kurie irgi išnaudojo šį pranašumą. Tai išvados būtų tokios. Patirtis savivaldoje tikrai skatina kandidatavimą. Politikai nevienodai žvelgia į esamo atstovo išnaudojimą, tačiau dauguma sėkmingai pasirodžiusių politikų naudos jo ir galiausiai esamo atstovo pranašumas nėra kažkoks monopolis, juo gali naudotis kiti konkurentai, be to egzistuoja partijų lubos. Ir tai, be jokios abejonės, paveikia kandidato sėkmę rinkimuose. Dėkoju. Dėkoju Audriui už pranešimą. Tai šito pasisakymu, šitais sakiniais mūsų pirmoji sesijos dalis baigėsi, pranešimai
pateikti diskusijai, prašom klausimų ar komentarų. Jeigu auditorijoje yra, čia te jau matau, diskusija trumputė prasidėjo ir baigėsi, tikriausiai ją galima pratesti tą patį klausimą užduodant ir autoriui, ar kokybinių interviu medžiagą apdorodamas naudojote kažkokias programas, ar čia kaip mes išsireiškėm, tas buvo rankiniu būdu daroma analizė. Bet prašom kitus klausimus, mėlėje klausytojai, dalyviai, užduoti vieną ar kitą formą, arba pakeliant ranką ir gyvai užduodant, arba čiate parašom. Prašau. Negirdim. Gal trumpai atsakysiu jūsų klausimą. Tai pirma tyrimo fazė iš tikrųjų dabar jinai buvo atliekama ranka, tačiau aš ketinu toliau gilintis į šitą temą ir pritaikyti kokybinę lyginamąją analizę ir tos manus teikiamas galimybės tam, kad pažvelgčiau jau į platesnį vaizdą, ne tik kalbant apie šituos 7 vienmandatininkus. Nes man beklausant, pavyzdžiui, atrodo, kad tas suabsoliutintas privalumas, kaip toksai, jisai yra labai super agreguotas. Vieni sako, kad tikriausia ta patirtis buvo paskatinimas ir privedė prie supratimo, kad reikia būti Seime, kad kažką galėtum reikšmingo politikoje nuveikti. Nesakysiu, kurio aš kandidatų tą išgirdau, bet ten labai aiškiai, koduot būtų galima sakyti, kad paskatino išeiti iš savivaldos. Kiti, kad leido sukaupti patirtį, dalykinę patirtį, ten socialiniuose aplinkosaugos dalykuose, kiti, kad išlavinti bendravimo su rinkėjais įtikinėjimo meną ir taip toliau. Tai jo, bus įdomu. Noriu pastebėti, kad kartais ta karjera vykstusi kitaip, nes matome, kad būna tokių atvejų, kad pasitikė Seimą, paskui sėkmingai grįžta į tampa merais savivaldoje. Pavyzdžiui, Vytautas Grubliauskas, paskui šitą Joniškio meras, kaip jis... Alius Gailius. Jo, gal greičiausiai yra dar kitų. Maršus. Jo, tai vat, kaip matome, tas ciklas, jis toks eina visiškai skirtingai. Bet čia tikriausiai jau kito tyrimo, kitos problematikos klausimas. Taip. Prašom. Norėčiau truputėlį kolegą papildyti. Iš tikrųjų, savivalda nėra lygų savivaldai. Šitą dalyką, manau, būtų prasminga pasakyti. Vargu bau, ar eilinis Seimo narys yra aukštesnis už merą. Jeigu kalbant apie įtaką biudžetui, jeigu kalbant net apie žiniasklaidos dėmesį, ypač jeigu mes kalbame apie didžiuosius šalies miestus, turbūt Kauno miesto merą žino visa Lietuva, o didžiosios dalies Seimo narių tikrai negalėtų išvardinti. Bet koks atsiranda aspektas, jeigu politikas yra šiek tiek žemesnio rango, arba jau netai brangiai kainuoja pralaimėjimas, kaip pavyzdžiui, mero pavaduotojai. Meras labai retai kandidatuoja iš dalies dėl to, kad jam politiškai būtų labai stiprus smūgis pralaimėti Seimo rinkimuose. Ir mes tam matom trakose. Tačiau iš kitos pusės, jeigu tu esi mero pavaduotas, na tas smūgis jis nebūtų toks skaudus ir tu vis tiek esi pakankamai matomas, turi daug laiko bendrauti su rinkėjais, nes tai yra tavo pagrindinis darbas, nes jeigu esi tarybos narys, tai duona valgai iš kitų dalykų ir natūraliai stokoji palyginti su mero pavaduotoju ar administracijos direktoriumi galimybių bendrauti su rinkėjais. Gal galėčiau įsiterpti. Prašom bendrautoriui. Ir toks pastebėjimas bus kolegai su paskutiniu pranešimu ir šiek tiek net ir prie Petro pasuksim. Ar atsižvelgėt savo tyrimę, jog pas mus iš tikrųjų savivaldybių ir rinkimo apygardų ribos nesutampa? Ir turim kai kurių tokių stebuklingų apygardų, kokia yra, nu, tikriausiai geriausias pavyzdys paskutinių rinkimų yra Mėguvos nauja apygarda, kuri yra sudaryta iš 3 savivaldybių. Pusę beveik sudaro Palangos miestas, pusę sudaro Klaipėdos rajono 8 apylinkės ir dar kelios apylinkės iš Kretingos rajono savivaldybės. Tai kokį turi pranašumą ten Palangos atstovas, kuriam reikia pusę žmonių įtikinėti ir sakyti, kas tu toks esi iš viso, ko tu čia lendi, arba Klaipėdos rajono, ką turi atstovas, kokį pranašumą Palangoj kalbėdami.
Tai čia vienas dalykas, vienas pavyzdys. O jeigu kalbėt apie tą patį Petro atvejį, tai mes irgi Gargždų apygardą, jeigu įmam ir žiūrim, lyginam su Klaipėdos rajono savivaldybe, tai Petrui labai pasitarnavo per paskutinius dvejus rinkimus tas apygardų perbraižymas. Nes jeigu pasižiūrėsim, kaip buvo apygardos perbraižytos, tai 2016 metais 4 apylinkės nuo Klaipėdos rajono savivaldybės buvo padovanotos Klaipėdos vienai iš apygardų, taip kaip tik tos 4, kurios už Petrą nebalsuodavo. Dabar jeigu žiūrėsim paskutinius rinkimus 2020, tai Klaipėdos rajono savivaldybei nebuvo 8 apylinkių. Ir iš to 8 6 nebalsuodavo už Petrą. Ir nukeliavo į tą Mėguvos apygardą. Tai jisai čia šitoj vietoj turėjo pranašumą ir dėl perbraižimo. Ir jeigu pažiūrėsim tą patį Gargždų apygardos atvejį, tai mes turėjom 2 aukštas pozicijas savivaldoje užimančius kandidatus, administracijos direktorių ir administracijos direktoriaus pavaduotoją, kurie atitinkamai užėmė tik 3 ir 4 vietą ir neturėjo jokių šansų prieš Petrą Gražų. Tai čia tokie pastebėjimai. Tai atsakydamas į jūsų klausimą, galiu pasakyti taip, tikrai žiūrėjau. Todėl ir išriškėjo, pavyzdžiui, dalis vienmandačių apygardų susijusių su didžiaisiais miestais, o kaip, pavyzdžiui, Šiauliai ir Domo Griškevičiaus atvejus, kur visiškai persidengia. Taip pat, jeigu tokios vienmandatės apygardos kaip Marijampolės ir Marijampolės savivaldybės, nu, jos irgi iš esmės yra tokios pat. Jos labai, labai smarkiai nėra besiskiriančios. Tai tik kalbant apie kokybinius, interviu giluminius, taip, tai buvo daroma, kalbant apie ateities planus, manau, kad reikės įvertinti ir šitą jūsų išsakytą aspektą, atliekant tolimesnius analizės. Dabar siūlyčiau į čatą atkreipti dėmesį ir klausimas tikriausiai Gabrieliai. Petro Gražulio rinkėjas, kas jisai pagal amžių, išsilavinimą, socialinę padėtį. Aš įsivaizduoju, nujaučiu atsakymą, kad tokio vieno prototipo negalima apibūdinti, bet tikriausiai keletą sociodemografinių bruožų galėtumėte išskirti, ne tik tai va, tas vertybinės ar emocinės nuostatas. Prašau. Tai labai dėkui už klausimą ir tikrai ponui Vytautui, aš jau į čatą greitai sumaigiau atsakymą, bet kad ir visi girdėtų ir kadangi įrašas yra daromas, tai tarpe mūsų dalyvių, tyrimo dalyvių, iš tikro amžius varijuoja nuo 33 iki 84 metų. Natūralu, kur yra vyresnio amžiaus žmonės, tai jie pagal užimtumą tai jau pensijoje, o tie, kurie yra dirbantieji pagal užimtumą, tai yra ir samdomi darbuotojai, ir verslininkai. Tai na, turim ganėtinai plačią amplitudę. O pagal išsilavinimą, žinokit, kaip tai dabar sako, negalima taip lietuviškai sakyti, didesnioji dalis, bet taip ir yra žmonės su išsilavinimu, aš su aukštuoju išsilavinimu turiu omeny. Ir kas, sakyčiau, vienas iš tokių išskiriamųjų brožų mūsų tyrimo dalyvių, kad ganėtinai aktyvus visuomeninė prasme, bet kai noriu pasakyti visuomeninė prasme, tai nereiškia, kad jie, sakykime, nevyriausybinių organizacijų nariai ar bendruomeninių organizacijų. Šiaip, aktyvus žmonės, tai yra kalbantis, matosi, jie papasakoja daug įvairių detalių, ko užsiima, tai yra galbūt aktyvus vaiko mokykloje ar na, panašių dalykų yra. Tai iš tikro tyrimo dalyviai nėra tas tipažas, kuris buvo bandomas piešti viešoj erdvėj, kad tai būtų kažkoks neišsilavinęs žmogus, kad tai ūkininkas ar nu, kaip čia pasakius, net ūkininkas, net nepasakyčiau to žodžio. O kaip, na, kaip čia viešoj erdvėj tokių labai negražių buvo epitetų, kurių nelabai noriu čia į viešumą transliuoti į eterį, bet tai tikrai paneigia. Tai yra taip, tai yra žmonės ganėtinai tikrai tokie, na, pažangus ir nesakyčiau, kad čia jau kažkas visiškai nepažangaus pasirenka šitą kandidatą. Ką norėčiau atkreiptėmėsi, ko aš nepasakiau pranešimo metu, ką aš norėjau pasakyti. Labai dažnai viešoje erdvėje retorikoje matome va, tuos vadinamuosius petrofilus ir petrofobus. Tai yra žmonės, kurie daug garsiai rėkia. Tai nereiškia, kad jie teisybę rėkia, bet daug rėkia. Ir ypatingai viena iš tų diskurso linijų išryškėjančių tarp petrofilų ir petrofobų yra, kad vieni labai aršiai pasisako prieš LGBT bendruomenę, kiti bando palaikyti. Bet esmė yra, kad tai nereiškia, kad tarp tų petrofilų yra tikrieji rinkėjai. Tie tyrimo dalyviai, kurie mums su mumis kalbėjo ir su mumis dirbo, tai nėra ta rėkiančioji dalis.
Tai yra žmonės, kurie neina prieš kažką, išskyrus, turiuomenį jau rinkimuose, prieš Petrauskienę, prieš konservatorius, čia visai kitas naratyvas. Tai yra žmonės, kurie sako, mes daugiau esam už tradicinės vertybės. Kai bandai susieti su kontekstu, daugiau išreiškėja tikrai, žinokit, va, tas krikdemiškasis naratyvas. Bet vėlgi tam reikia labai jau detaliai toliau žiūrėti, gilintis, nes puikiai žinom, kad Lietuvoj krikdemiškų jėgų prisiskaldė nuo pat 90-ųjų metų tikrai ganėtinai nemažai, neką mažiau negu liberaliųjų. Tai grįžtant vėlgi prie paties rinkėjo portreto, tai man atrodo viskas susiekiau, ko buvo prašoma, tai amžius sakau įvairus, išsilavinimas irgi ganėtinai aukštas yra įvairių profesijų atstovai. Dėkui. Negalima, aišku, nutylėti ir to, kad krikdemiškų idėjų ir reikalų yra ir konservatorių tarpe, su kuriais sėkmingai, su kurios kandidate, kaip sakyti, sėkmingai ar nesėkmingai sukovojo Petras Gražulis šituose aptariamuose rinkimuose. Turime klausimą labai tokį drąsų ir aišku apie tai klausimą, kas ir kodėl perbraižo ribas rinkimų apygardų. Tai aš galiu įvadui sakyti, kad tą daro vyriausia rinkimų komisija, siekdama optimizuoti rinkėjų skaičių, maždaug subalansuoti apygardų dydį. Taip pat skaitydama čiate komentarus suprantu, kad iš žmonių pasisakiusių, jau čia tikriausia gal Remigijus Rekašiaus tas komentaras buvo, klausytojai suprato, kad mintis buvo gal tos viena iš apygardų buvo perbraižyta tam, kad Petrui Gražuliui būtų lengviau sukovoti. Tai prašom apie apygardų ribas. Čia klausimo kaltininkas yra Audris Narbutas su savo pranešimu, o šitą temą užkabino vėliau. Tikriausiai yra Remigijus Rekašius, bet prašom, matau, ir Rolandas Tučas. Aš galiu iš karto atsakyti, neteisingai mane išgirdo tada. Aš nesakiau, kad Petrui pagelbės bus, bet aš sakiau, kad perbraižimas pagelbėjo Petrui. Taip, jeigu galim įsiterpti. Ne priežastis Petras, o pasekmė buvo. Taip, jeigu galim įsiterpti, tai jau antrą kartą prieš 16 metų Seimų rinkimus aš perbraižiau apygardas vyriausios rinkimų komisijos susakymu ir dabar prieš 20-tų. Ir iš tikrųjų tai nebuvo siekiama kažkaip paveikti ar net nebuvo vertinama, kad kažkam bus naudinga ar nenaudinga. Tiesiog būna tokios situacijos, kad kaip kitaip pasielgti negali. Tiesiog reikia išlaikyti tą nuokrypį +-10% ir kaip tai padaryti. Tarkim, jeigu apygardos tampa per didelės, tarkim, formuojama Miguvos apygarda, tai prie jos kažką reikia rinkti. Dabar rinktis ką reikia rinkti. Jeigu rinksim Kretingą, tada bus Kuršo per mažai ir panašiai, tai belieka rinktis iš augančios apygardos, iš Gargždų, tarkim. Tai ta problematika, ji nėra kažkokie sąmoningi sprendimai susiję su pagelbėti kažkam. Tiesiog tai yra elementari dėlionė, kuri dažnai priklauso nuo konteksto, nuo tam tikro geografinio konteksto. Tai tiek. Ačiū. Dėkui. Prašom dar klausimų šitą temą ar kitomis temomis. Čia matau, kad čia diskusijos daug apie ribas apygardų buvo. Prašom, Audri. Aš norėčiau Giedriui užduoti klausimą. Jūs taip gražiai aptarėt politikų komunikaciją. Tiesiog dabar jau kalbant apie kampaniją, truputėlį platesnę prasme. Kaip jūsų vertinimu suveikė valstiečių ir žaliųjų sąjungos ta platesnė komunikacija negatyvi prieš konservatorius, kuri reiškiasi ir socialiniuose tinkluose, ir dideliais tiražais su leidiniu, bet tikrai jos netruko ir socialiniuose tinkluose? Ačiū, Audri, už klausimą. Jeigu mes visi prisimename, jeigu aš netai prisimenu, jūs mane pataisykite, bet prieš rinkimų kampaniją Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos lyderiai sakė, kad mes nedarysime kampanijos, už mus kalbės darbai. Jų toks žinutės rėmas ir kaip pranešimo pabaigoje aš parodžiau tą voką ir ten buvo keli puslapiai, ar ne, mes sumažinome korupciją, mes padarėme tą. Jie komunikavo, ką jie atliko dėl viešojo intereso. Tai aš manyčiau, kad pasiteisino, ar ne, nes vis tiek
jau ir antras Seimas, bet Lietuvos valstiečiai ir žalieji neišbrenda. Jie nuolat kaunasi su konservatoriais dėl populiarumo ir naujausi tyrimai, kaip žinote, taip pat parodė, kad jie keičiasi tik vietomis nuo 17-18 metų, kas yra pirmi, kas yra antri. Tai va, tai atsakant, kaip jie komunikavo prieš 20-24 metų Seimą, tai jie komunikavo darbais. Ta prasme, rašytinė forma ir sakytinė forma tiek socialiniuose tinkluose. Tai vat toks galbūt būtų atsakymas. Jie pasirinko, jie nekūrė naujos žinutės. Gal patikslinčiau, naujos žinutės jie nekūrė, reklaminio šūkio jie nekūrė. Jie sakė, kad už mus kalbės praeitos kadencijos darbai. O dar, jeigu atsakiau, Audri, tai tiek. Galėčiau papildyti truputėlį, kadangi, na, galbūt vaizda tiesiog daugiau galbūt iš Klaipėdos miesto, kadangi teko ganėtinai pasidarbuoti rinkiminės kampanijos metu. Tai visgi mano vertinimu, va ta žinutė, pasirinkimas, kad kalbėti darbais, o ne pažadais, jinai buvo labai tikslingai orientuota į jau esamą pastovų valstiečių rinkėją ir visgi šiek tiek pakišo koją per pačius rinkimus, nes nepamirškim, pasižiūrėkim kairėjai labai didelę konkurenciją. Į kairę nuo centro, pavadinkim taip, nebūtinai grinai kairėjai, bet į kairę nuo centro. Ir tam neapsisprendusiam, va tokios į kairę nuo centro rinkėjui, tai nebuvo lengva. Tai gauni tokią didžiulę pluoštą vokelį su galingais nuveiktais darbais, kai tai pavargsi skaityti ir nežinai, o ko tikėtis. Tai aš manau, kad tai galėjo ir pakišti iš tikro koją ir jeigu būtų daugiau aiškiau sukomunikavę, galbūt bent jau kokias 5 tezes, va, tezių formate pabandė dar šalia pridėti kokį lankstuką ar infografiką, ką dar kitko darė darbo partija, tai gal netgi kokiais punktukais keliais būtų daugiau surinkę procentų ir galėjo prasidėti prie pergalės. Tai čia mano subjektyvi nuomonė, bet aš taip matyčiau šitą dalyką. Aš irgi dar norėčiau šiek tiek sureaguoti, bet apskritai fenomenas, kad antri rinkimai ir valstiečiai vis tiek yra gerose labai pozicijose, tai to dar niekada Lietuvoje nėra buvę, kad valdantieji na, gautų pakankamai daug mandatų po valdymo. Nėra taip, kad nėra buvę, bet ne valstiečiams taip yra buvę. Aš norėčiau paklausti irgi, Giedre, jūsų man labiausiai užstrigo ta tezė ar bandymas sugrupuoti, išryškinti tą, kaip jūs sakėt, retorinio subjektyvumo spektrą. Ir minėjote, kad yra nuo emocinio lyrizmo iki šiurkštaus negatyvizmo ir tų pavyzdžių davėte, bet taip pat davėt pavyzdžių, kurie peržengia, mano supratimu, šito jūsų, jeigu čia kraštutinumai yra lyrizmas ir negatyvizmas priemus, ypatingai su tais pavyzdžiais Armonaitės to pareiškimu, tai ten yra toks proaktyvizmas ir optimizmas. Tai kažkaip tai ir man atrodo, kad arba aš nesupratau jūsų va to spektro idėjos, arba tas spektras jūs jį kažkaip per siaurai įvardinot, negu kad savo tyrimę atskleidėte. Taip, ten, ačiū iš klausimą, Irmina, ten, kur jūs matėte tą išvadą iš politinio aktoriaus įtikinamumo meno Facebook'e, tai čia rėmiausi trijų tyriamųjų Ramūno Karbauskio, Ingridos Šimonytės ir Gabrieliaus Landsbergio retorikos raiška naujosiose medijose. Ir aš svaršiau prieš šitą konferenciją, ar parodyti tam tikrus nepykantos kalbos pavyzdžius, kurie tikrai dabar nuskambėtų labai nekorektiškai, nes Lietuvoje pasikeitė politika ir dabar tikrai atsakingiau pradėjo ir patys politiniai lyderiai reikšti mintis savo socialiniuose tinkluose. Tai to negatyvizmo buvo pakankamai užfiksuota, o tas lyrinis, tie visi lyriniai dalykai, tai čia susiformavo iš Ramūno Karbauskio tokios diskursiai išryškėjusios temos, kaip nuolat
kurti tą ryšį su rinkėjais per Lietuvos pabrėžimą, tam tikrų švenčių artikuliavimą, ypač kalendorinių ir taip toliau. Na, tai, kas sužadina tokius švelnius sentimentus ir panašiai. Tai, tai buvo tokių dalykų, bet kaip minėjau, ir buvo labai, na, tokios, jau šiais metais, 21 metais mes sakytume neapykantos kalbos. O politinio oponentų atžvilgiu. Tiek iš vienos stovyklos, tiek iš konservatorių stovyklos, tiek iš Lietuvos valstiečių žaliųjų stovyklos. Suprantu, ką sako, bet vis tiek neįtikina, kad šituose rėmuose, kokia metafora jūs apibūdintumėt Gabrieliaus Landsbergio arba Ingridos Šimonytės kalbėjimo, ten nėra nei lyrizmas, nei negativizmas, ten yra kažkas trečio. Taip, jeigu sugrįžčiau dabar vėl į savo tyrimą, tai aš per jų retorikos raišką žiūrėjau, kokį kūrė charakterį, nes rėmėsiu tokia teorija, Ruth Emosi, kad diskurse slypi tikrovė ir kad kalba tai yra politiko charakteris. Tai jeigu klausėte, kokie išryškėjo charakteriai, tai dabar greitai turėčiau vėl pasižiūrėti, bet Ingrida Šimonytė kaip dabar galvoju, ten su humoru susiję, kad vat įsivaizduojate, praėjo nuo 19... Užpuolėte. Bet Ramūno Karbauskio tiksliai atsimenu, tautinės moralės sergėtojas, Gabrielius Landsbergis aršus opozicijos kritikas dabar galvoju, o Ingrida Šimonytė... Aš savo krūtinę negaliu uždengti Europos. Ne. Čia jau man pasakinėjo, bet įsivaizduojate, va, užkrito. Gerai, užskaitam už atsakymą. Gerai, ačiū. Šimonytė, tipažas užkrintantis. Ne, bet tas humoras, ta nevaldiška kalba, kuri beje, va čia irgi rodo tą, kad diskurso analizė jį yra, na, atskleidžia tam tikrų politinių lyderių charakterį, kalbinį charakterį, kuris tęsiasi visą liniją. Tai tas humoras, nevaldiškas kalbėjimas, čia ir dabar sentencijų kūrimas, kuris buvo užfiksuotas mano tyrime ir jis tęsiasi dabar. Mes matome, pavyzdžiui, jos sentencijų kūrimą čia ir dabar, kai jau Šimonytė tampa ministrė pirmininkė ir jos paklausė, tai kokį jūs ten gyvūną pasiėmėte iš prieglaudos? Sako, kokį pirmą pamačiau, koks buvo, tokį ir pasiėmiau. Tai ta prasme, tas gyvumas, humoras, nevaldiška kalba, ji tęsiasi. Ar politikė buvo opozicijoje mano tyrimo metu, ar dabar Ingrida Šimonytė yra ministrė pirmininkė, jos kalba nepasikeitė. O aš greitai dabar pati paguglinsiu savo ir tuoj sužinosiu. Ar daugiau klausimų ar komentarų yra, jiems besirandant? Aš norėčiau tokį kaip ir su mūsų šitų trijų pranešimų suvesti jų įvairovę. Rokas Damulis. Jo, vieną šitą komentarą apie, kodėl gal Gražulis laimėjo rinkimus ir taip sėkmingai jisai čia eina. Nu, tai galime matyti pagal, manau, Gargždų makroekonominius skaičius, ką mes, aišku, Seimo narys jam nepriklauso toksai savivaldybės ekonominiai geroviai, bet manau, tai galėjau prisidėti. Sakau, galime matyti, kaip su Gargždų labai mažu nedarbu, skaityti toksai viens iš mažiausių, tikrai ten daugiau nei 76% žmonių uždirba daugiau nei minimumą, mažas skurdas ir socialinė atskirtis. Tada, jeigu aš gerai prisiminu, tikrai maliktais Gargždai pirmauja, kaip turintys mažiausią ilgalaikį nedarbą. Tikrai tada Gargžduose yra pakankamai labai aukštas ekonominis įsivystymas.
šiaip žinau, ir dar Gargždai iš tikrųjų yra viena iš tokių labiausiai patrauklių regionų, ne tik SVV, bet ir žmonėms. Ir galima, kalbant ir dabar apie SVV, šiaip Gargždai pagal statistiką yra pakankamai gerai ten. Jeigu SVV, tai smulkus ir vidutinis verslas šiaip gerai ten Gargždams. Aš manau, gal ir šitas prisidėjo prie Petro Gražulio laimėjimų. Bent ir Seimo nariui, kaip sakiau, iš pradžių nepriklauso savivaldybių ekonominiai gerovė, bet jisai gali savo taip pasigirti, manau. Tai šito komentaro galima būtų įsivaizduoti, kad bet kurio Vilniaus apygardo jisai laimėtų. Ne, jeigu galima, aš labai atsiprašau, kadangi adresuota buvo kaip ir vis tiek pirmenybė turim mūsų pranešimas atsakyti šitą klausimą, aš perdodu žodį Remigijui, jis yra geriausias tos ryties specialistas, atsakys tikrai. Taip spėja su vienintelis gyvenantis Gargžduose iš čia visų dalyvaujančių diskusijų. Ir vienintelis turėjęs 11 galimybių nerinkti Petro. Nes dar vienas dalykas, kas pranešimė nenuskambėjo, bet irgi parodo Petro įdirbį, Gargžduose. Jisai, kai tik tai dar buvo galimybė dalyvauti Seimo nariams ir savivaldos rinkimuose, jisai 4 kartus dalyvavo savivaldos rinkimuose ir ten imdavo pirmas vietas ir temdavo tą savo sąrašą. Dabar į tai, ką Rokas paminėjo, tai vėlgi mes čia tik tai prielaidom tokiom galim mėtytis, niekas tyrimo neatliko, bet greičiausiai tai, kaip gerai Gargždai ar ten Klaipėdos rajonas gyvena, kaip tik Petrui jokios įtakos neturi. Nes jeigu pažiūrėsime, kas balsuoja už jį, tai iš tikrųjų Petras Gražulis po 70-80% laimi toje Klaipėdos rajono dalyje, kuri yra, įvardykim taip, kaimiškoj ir tų visų gėrių ir stebuklų, kurie čia buvo paminėti, jinai neturi. Ten, kur situacija yra geresnė, daugiau įmonių, mažesnis nedarbas, ten Petro Gražulio pranašumas ženkliai mažėja arba iš viso jisai pranyksta ir laimi konkurentai. Nes jeigu vien tik tai lemtų, tai tikriausiai Petras galėtų bet kurioje savivaldybėje, bet kurioje apygardai laimėti. Kitas dalykas, ką susiesiu ir su Giedrės pranešimu ir pasiūlymas būtų tiem, kas domisi politinė komunikacija, iš tikrųjų Petras Gražulis yra labai geras pavyzdys, kaip reikia koreguoti komunikaciją atsižvelgiantį laikmetį, nors mes per jo vertybės vertinam kaip 20 ar ne 19 amžiaus žmogų, bet šiemetiniuose 20 metų rinkimuose labai aiškiai pasimatė, jog Petras Gražulis, būdamas pats vyriausias kandidatas šitoje apygardai, panaudojo medijas taip, kaip nei vienas jaunesnis nepanaudojo. Ten mes galim šaipytis, kad kai kurie jo reportažai ir transliacijos Facebook'e šiek tiek primena internetinį personažą Rusijai, Nalivkiną, bet jisai iš esmės kritikuoja savivaldybę, rodo, kas nepadaryta ir sako, išrinkit ir aš čia jums sutvarkysiu per dieną. Arba po to rodo, kad žiūrėkit, aš pakalbėjau prieš 2 savaites, o tos smėlio krūvos, kuri kliudė eismą, jos jau nebėra. Ir visą tai per tas naujasis medijas. Tuo tarpu kiti tradiciniais būdais bandė paveikti. Vėlgi čia ne kaip tyrėjas, o kaip gyventojas vietos kalbu. Kas ten plakatus kabino, stendus dėjo, Petras visur per medijas, per Facebooką, per YouTube'ą ir panašius dalykus. Tai čia irgi yra pavyzdys. Dėkui, dabar Giedrai duosiu žodį ir tada trečias kalbėtojas bus Audris ir mes tuo turėsim pabaigti sesiją. Prašau, Giedrai. Mėla auditorija ir moderatorė, kad neliktų neatsakyta jūsų klausimą, greitai pasižiūrėjau, tai priminsiu, kad retorikos diskursas pagal naujosiose medijose, kur tyriau Ramūno Karbauskio retoriką, Gabrieliaus Landsbergio ir Ingrido Šimonytės, tai išriškėjo tokie paveikslai. Ramūnas Karbauskis kaip tautinės moralės sergėtojas, Gabrielius Landsbergis kaip oratoriškas valdžios kritikas, tuomet jis buvo aršus. Ir Ingrida Šimonytė, šmaikšti naujienų turinio kūrėjos etosą turinti politikė. Tai atsakiau, dėkuoju už dėmesį. Ačiū, prašom, Audrį. Dar norėčiau šiek tiek susieti ir savo tyrimą, ir
tyrimą apie Petrą Gražulį, kad kadangi anksčiau yra man tekę tirti Lietuvos vienmandatės apygardas ir tyrinėti, kaip susiformuoja saugios vienmandatės apygardos, kuriuose bent tris kartus tas pas kandidatas yra išrenkamas ir lyginti su tom apygardom, kuriuose niekaip nepavyksta politikų įsitvirtinti, tai faktiškai visur saugiose apygardose labai labai stipriai ryškiojo vietininkiškumas. Ir čia, kaip buvo paminėtas ekonominis išsivystymas, kaip tik netgi tiesą pasakius, vietininkiškumas yra aktualesnis ten, kur yra šiek tiek mažesnis ekonominis išsivystymas, todėl kad ten yra daugiau problemų, reikia labiau gelbėtojo, kuris ateitų ir tam regionui atneštų, ar tai projektą kokį per valstybės investicinius projektus ar panašiai. Ir čia, vat, pavyzdžiui, jau mes turim sąsają su Vilkaviškio vienmandatė apygarda, kur vat, tarybos, na, tai atsiprašau, administracijų direktorius pavaduotoja buvo trečia, o pirmą vietą laimėjo ilgametis vienmandatininkas, užsiėmęs labai labai aiškę vietininkiškumo politiką, buvęs premjeras. Tai čia Algirdas Butkevičius. Tai čia, manau, yra labai, labai svarbus niuansas, kad būtent kiek atveda projektų į tavo apygardą, kiek investicijų ir visi šitie klausimai, kurie aš jau iš esmės labiau savivaldos turėtų būti klausimai negu Seimo nario klausimai, jie labai stipriai žaidžia vienmandatėse apygardose. Labai dėkoju šitą komentarą, kuris leidžia man apibendrint mūsų sesiją 30 sekundžių apimtyje. Tai iš tiesų mes atkreipėm ypatingas dėmesys, šitikai tikriausiai 75% mūsų diskusijos buvo apie retoriką, komunikaciją, įtaigumą, vaizdinius, bet taip pat yra ir tas šiek tiek mažiau pranešimuose paliestas, bet diskusijo iškilęs klausimas ir dabar Audriaus akcentuotas. Resursų, kitų resursų negu kad retoriniai resursai, tų nuopelnų pragmatiškai sukaupto įdirbio, kuris siejamas su tokiais kaip ir jau nuveiktais darbais, apie kuriuos nepasakoma, kad jie nuveikti, bet jie kaip ir kalba už save. Tai tas irgi yra sėkmės receptas politikams, bet du trečdaliai sėkmės yra sėkmingo kalbėjimo. Aš šitą sesiją laikau sėkmingos diskusijos pavyzdžių. Dėkoju visiems trims pranešėjams ir prie diskusijos prisijungusiems žmonėms. Tikiuosi, kad laikas neprailgo. Dvi minutės jau mes skolinamės iš pertraukos. Atsiprašau už tai. Susitikime vėliau kitoj sesijoje ar kitoj aplinkoj. Bet žodžiu, nenoriu kartoti kitų šūkių, bet už Lietuvą.